Labas vakaras. Labas vakaras. Tai va, mes esam Paulius ir Giedrius ir mums Dominikas prie tą saitą parašė tokį laišką, kuris prašė palaikytumėm jo draugę Joe Zeiler, kad jį laimėtų nardymo kursus Balio saloje Indonezijoje, kurių vertė yra apie 100 000 dolerių. Tai yra bent jau tai, ką mes girdėjom. Todėl dabar nusprendėme sukurti Dominiko draugiai dainą. Kad jie tikrai pasisektų laimėti šitos kursus, nes mes esam su jie, mes esam su Tailandu! Ir mes skiriam šią lietuvišką dėją dainą, kurią mes dabar improvizuosim ir aš neįsivaizduoju, apie ką dainuosim, bet dainuosim apie tailandietę mergaitę, kuri labai norėjo panerti. Reik. Praeitą savaitę sulaukiau aš laiško iš Tailando. Dominikas man parašė ir paprašė. Kad mes parašytumėm ir nusifotografuotumėm su palaikymo plakatu. Nes jo draugė iš Tailando, iš Tailando nusprendė gyvenime, jį nenori nei babkių, nei draugų, nei dar ko nors. Nieko. Nieko, niekui nenori. Nenori, ji nenori, ji nenori. Nenori, ne, ne, ne. Bet vis dėlto ji vis tik tai nori vieno dalyko. Ir tas dalykas yra, yra, yra nardymo kursai Balio saloje Indonezijoje, kurių vertė virš 100 000 dolerių. Yra mergaitė iš Tailando toli, ji nori panerti taip giliai, taip giliai. Ji sutiks ten Poseidoną, karalių, draugą Neptūno. Balio saloje Indonezijoje, Balio saloje Indonezijoje, Balio saloje Indonezijoje, Balio saloje Indonezijoje. Čia Zeiler, Joe Zeiler, Zeiler, Joe Zeiler, Zeiler, Joe Zeiler, Joe, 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 Joe Zeiler, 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 Joe, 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 Joe Zeiler, Zeiler, dive deep into as deep as you can. As deep as you can. Dive as deep as you can, in Bali Island, in Indonesia. Ocean Pacific, Ocean Atlantic, Indian Ocean, and now Ocean Arctic. Ocean of love, Ocean of love. Ocean of love, Ocean of love. Ocean of passion, ocean of desire, ocean deep, so deep. Oh, oh, oh. Because you're Joe, because you're Joe, you're a diver, Sara Joe. So dive deep, as you can.